Kumelis. Dar viena klaida, Kumelis turbūt gali būti keičiamas, o čia dėjimas iš viršaus amerikiečių tandemas. Jamaras Diksas ir Aaronas Bestas. Babkauskas. Prieš jį Ignas Vaitkus turi greičio persvarą ir staigumo pranašumą. Karolis Babkauskas žaidžia 2 prieš 2, labai gražiai 2 prieš 2 su Nikita Balašovu. Karolis Babkauskas tikrai gražus suokalbis.